Kačinskas, ir vicemeras Kazimieras Kuzminskas, ir europarlamentaras Vytautas Landsbergis. Bet čia ir čia arčiau. Mes jau seniai Nigėris krantuose Ariogaloj kasmet pražysta lyg stebuklų išlikus mumise prisiminimuose gyva jaunystė. Mes jau seniai pavargę nuo naštos, kurią likimas kiekvienam uždėjo. Dar kartais ieškom laimės nerastos gyvenime, kuris beveik praėjo. Mes jau